ką daryti, kad Lietuvoje mažiau būtų skeptikų euro atžvilgiu? Visose šalyse prieš įvedant eurą buvo daug nuogastavimų, daug baimių. Tiesiog pirmiausia, vyriausybė ir jos atstovai turi labai aiškiai įvardinti, kad grėsmių nėra, kad viskas yra pačių žmonių rankose, kad verslas turi elgtis atsakingai. Rizika kainų kilimo yra maždaug 20-30 centų prie 100 litų. Tai įsivaizduokit, tai praktiškai jokios. Nebent būtų kažkokie labai negražūs spekuliatyvūs veiksmai, ką turi kontroliuoti atitinkamos žinybos. Tai pirmiausia, aiškinti žmonėms, nuraminti žmonės.